Aspetta, se io te lo faccio. Transatlantiniai santykiai, sudėtingi santykiai su Rusija. Susitikimas vyksta mūsų valstybėms istoriniu metu. Visos trys Baltijos valstybės mini savo valstybingumo. Šios klausimus kiekviena iš šalių pristatys. Ir po to, po pristatymo, mes galėsime pasidalinti kiekvienas savo įžvalgomis aktualių diskutuotų klausimų. Laiko limitas yra ribotas, tad leiskit man pristatyti pirmą klausimą, o po to aš perduosiu žodį kiekvienam iš vyriausybės.